Štai mes vėl esame Žurklio Python aplinkoj. Ir šiandienos tema yra sąlygos sakiniai. Sąlygos sakiniai atrodo maždaug taip. If, kas reiškia jeigu. Ir dabar mes pabandysim padaryti programėlę, kuri sugebėtų vaikščiot maždaug taip. Tai yra, kai prieina siena, jinai pasisuka į kairę. Nes kitaip jinai eitų tiesiai ir atsimuštų. Būtų liūdna. Nu gerai, pabandom, kas būtų, jeigu jis eitų tiesiai. Taip. Tačiau kur nors būtų siena. Va, paspaudžiam ant kraštinės ir tenais siena. Eina. Oi, hit a wall. Reiškia, atsimušėm. Tam, kad išvengti sienų, galim parašyti tą sąlygos sakinį. Pavyzdžiui, dabar kelios komandos, kurios padeda orientuotis aplinkoj, tai yra viena iš jų front is clear, kuri patikrina, ar priekis yra laisvas. Kai sienos nėra priekis, laisvas, o kai yra, jis nelaisvas. Tai galim rašyti taip. If front is clear, neužmiršt skliaustelių, kitaip komanda nebus aktyvi. Taip dabar galima parašyti. Jei priekį laisvą, tai eisi priekį. Reset. Ir sustojo. Tai yra dabar jisai, kai patikrina šią sąlygą, jeigu būtų laisva, jisai eitų. O jeigu nelaisva, jis tiesiog praleidžia sekančią eilutę. Ir vėl kartoja tą kartojimą, kol jis pasibaigs. Čia dar ilgai kartotų, bet esmė ta, kad jis čia jau strigo. Dabar ką daryti, kad jis nebūtų toks strigęs? Galima prašyti dar vieną sąlygą. Taip. Yra toks žodelis else, kuris reiškia kitu atveju. Tai kitu atveju. Tai yra, jeigu priekį jau priėjom kliūti, mes galime pasisukti į kairę. Nu, atsimenat, turbūt turn left kažkur yra. Turn left. Left. Gerai. Dar tarp to galima patikrinti, ar kairėje laisva prieš pasisukant. Bet visiems. Pabandom dabar. Oi, reikėjo nuo pradžio. Tai jau mes tą robotuką. Galima įvaldyti klaviatūrą. Taip. Taip, iš pradžių eina viena, paeina antrą ėjimą. Dabar, jeigu front is clear nebebus tenkinama, todėl jis peršoks į kitą atvejį, turn left. Ir toliau vėl važiuos. Kol prieki laisvą, tol galim eiti. Gerai, pabandom, stop reikia, pabandom sudėliot tas sienas maždaug, kaip buvo pavyzdį. Taip, tikšt. Nu, jis darys dabar kažkokį zigzagą, pabandom. Galim greičiau, prieina sieną pasisuka, prieina pasisuka, prieina pasisuka, prieina pasisuka, valio. Programa baigėsi. Gerai, dar galima šiek tiek, kad matytume, kas vyksta, parašyti daugiau pranešimų. Print pirmyn. Print siena. Sukuosi kairėn. Nu ką. Va, matosi, kas maždaug kokios komandos buvo vykdomos. Ir pagal jas galėtume netgi atsekti trajektoriją. Tai yra, žinok, beje, pirmin, paskui sukosi, vėl pirmin, taip ir matos. Pirmin, pasisuko. Tada vėl pirmin, vėl pasisuko, pirmin. Ir taip toliau. Na va. Matot, kad tos komandos, kurios priklauso ifui, jos yra papildomai trauktos nuo krašto, sulygiavus. Paskui else'as yra sulygiuotas su ifo pradžia. O else'ui priklausančios komandos vėlgi atitrauktos. Gerai. Užduotėlė dabar sunkesnė bus. Įsivaizduokim, kad
Va. Kaip čia taip padarius gražiau? O, ei. Yra toks kampas, kur netgi pasisukus į kairę vėl matom sieną. Šiuo atveju gal net programa jau gerai paruošta ir turėtų veikti. Tai jeigu čia mes padėtume sienelę, tai yra, dabar jis atėjęs į šitą vietą, matys sieną pasisuks. Ir jeigu kažkur tai čia nebūtų sužaistas su Elsu, jis galbūt būtų atsitrenkęs tą sieną. Pabandysiu, dabar turbūt viskas gražiai veiks. Jo, jis čia kiekvieną kartą rasdama sieną į kairę sugeba pasisukti. A, tik čia prabėgo keurai, nes čia sienos nebuvo, bet suveikė teisingai pagal komandas. Tai yra ėjo tiesiai, o čia jau irgi siena, dėl to pasisuko į kairę, čia irgi iki sienos ir vėl pasisuko. Puiku. Taigi, kad robotukui būtų nenobodu vaikščioti, kad būtų kažkoks gyvenimo tikslas, jis gali rinkti akmenis. Va čia tokius galim sudėlioti akmenukus. Štai kur nors pakeliui, va čia nurodom, kiek vienam langelį bus akmenų, kol kas užteks po vieną. Štai taip čia paliksim. Čia kur nors, kitą padėsim kur nors ne į temą. O čia. Ir jisai juos turėtų pakeliui susiskaičiuoti. Tai yra, kiek akmenų sutiko. Ir šitą pakeisim, atsiprašau, tukšt, tukšt. Gerai. Ką reiškia suskaičiuoti? Yra vėlgi prie tų komandų funkcija, kuri patikrina, ar tuo metu robotukas yra ant akmens, on stone. Ir jeigu jis yra ant akmens, galima su jo ką nors daryti. Mums dabar svarbu yra suskaičiuoti. Pavyzdžiui, A reiškia akmenis. Kiek jų yra? Pradžiai 0 ir turėsim tikrinti. Jeigu mes randam akmenį, if on stone, neužmirsti klaustelių, nes pastoviai žmonės pamiršta ir paskui gaunas nesąmonė, nes jeigu klaustelių neparašai, tai šita sąlyga visada yra tenkinama. Nes jis tik patikrina, ar yra tokia komanda on stone. Ir jinai yra, bet jinai netlieka savo realaus darbo, kur nustato, ar tu ant akmens, ar ne. Va, tai, kai skliausteliai yra. Neužmiršt skliaustų. Ir jeigu dabar čia jinai yra, tai mes skaitliuką didinam. Akmenys. Lygu, auč, net paspaudėm. Kaip didinti? Reikia pridėti vieną. Pabandom pažingsnių įdaryti dabar. Tinkš, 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 tinkš. Jeigu yra tuščia, einam į priekį, parašom, kad paėjom. Ir jeigu mes ant akmens, tai mūsų kintamasis akmenis galėtų padidėti. Taip, akmenis padidėjo. Jau vienas. Toliau einam. On stone. Ne, nevykdė, nes akmenis nebuvo pakeliui. Einam čia. Taip, akmenis čia sutikom. Akmenis jau du. Vėl bėgam, bėgam. Greičiau, greičiau. Taip, ir vėl akmenis jau trys. Iš tikrųjų, mes tik du akmenis priėjom, bet robotukas, nu ką, jis tiesiog skaičiuoja tai, ką liepia programa. Kai jis yra ant akmens, kad ir to paties, kuris jau buvo, jis tiesiog padidina skaitliuką. Ir šiuo atveju programa elgiasi korektiškai. Tas pats bus ir su šito akmeniu. Jis prieis jį du kartus. Nu, galim paleisti. Biškai viskai pristabdyti. Taip, dabar jau keturi, nes čia 1, 2, 3, 4. Dabar bus dar niuansas, kai akmuo yra prie sienos. Pažiūrėsim, kas čia bus. O gal ir viskas gerai bus. Paėjo vieną kartą ir suskaičiavo tą akmenį iš keturių, dabar jau taps 5. O paskui eiti tiesiai nebegali, dėl to sukasi. Bet tą akmenį vėl skaičiuoja. Ta pati, kur jau ką tik suskaičiavo, dar nuo jo nenulipęs. Tai šitoj vietoj yra jau nelabai korektiška. Nes jis
tą patį akmenį du kartus suskaičiavo ant jo būdamas. Tai reikia tiesiog pagalvoti, kaip sukombinuoti tą situaciją. Reiškia, kai sukasi, net jeigu čia būtų dar viena siena, tai iš viso čia tris kartus skaičiuotų tą patį akmenį, kol apsisuktų. Reiškia, akmenį tada geriausia skaičiuoti užlipimo momentu, kad sukimasis jau neberūpėtų. Tai mums reikia stabdyti programą ir akmens skaičiavimą perkelti kur? Gal čia? Ne, čia netinka. Čia būtų sukimosi momentų skaičiuojama. O žingsnis į priekį yra čia, tai pa jo mes ir perkelsim. Tik dabar tas ifas turės būti pastumtas papildomai. Pastumt galima iškart kelias komandas, pažymėjus eilutes ir paspaudus tab klavišą. O atitraukt atgal galima paspaudus shift tab. O, tinkšt, tinkšt. Taip, dabar jau tuos akmenis, kur prie sienos, pavyzdžiui, ir šitą, oi, jis skaičiuos tik vieną kartą. Nu, o kokį nors šitą du kartus. Pabandom pasivaikščiot. Jau programa atrodo pabaisė, bet iš tikrųjų čia, taip sakant, galima susigaudyti. Tai, paeina, jeigu randa akmenį, suskaičiavo vienas. Toliau, pirmin, pasisuka, pirmin, paeina, suskaičiavo antras, paeina vėl. Užlipant naujo, jis čia jį suskaičiuoja, pasisuka, toliau, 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 greit, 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 1, 2, 3. Taip, ir, nu, ant šito jis antrą kartą užlipo, dėl to jis jau ketvirtą kartą jį suskaičiuos. Na va. Ir taip toliau jis čia prabėgs. Galim dar greičiau. Nu, ai, net nedėjo šito. Ha. Ok. Koks dar įdomumas? O kaip galima sugalvoti galbūt, kad suskaičiuotų tik po vieną kartą akmenis? Tai variantas toks. Akmenis galima susirinkti. Yra komanda pickstone. Pickstone paima akmenį. Gerai. Reiškia, jeigu mes akmenį radom, mes jį paskaičiuojam ir paimam. Komanda pickstone. Pabandom. Tink, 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 tink. Akmenį rado ir akmenį pukšt paėmė. Prieš tai kintamai padidino. Toliau keliauja. Akmenį vėl rado, paėmė. Jau dabar du akmenys. Jis atsimena, kiek jų paėmė. 3. Ir taip pat robotukas čia apačioje rašo, kiek jis turi akmenų. Netgi į to skaitliuko neturėtume, jis tiesiog žino, kiek dabar, nu kaip savotiškai žino, kiek yra pasiėmęs akmenų. To skaičiaus jis niekaip čia sužinoti neleidžia tiesiogiai. Tik pagudravus leidžia. Sugalvot pačiam reikia kaip. Dėl to mes skaitliuką naudojam atskirą. Nu ir ką, jis čia prabėgtų ir surinktų tuos akmenis, kurie pasimaišo. Tinkšt, tinkšt. Va. Iš viso 5 akmenis rado ir pasiėmė. Gražu. Kad būtų šiek tiek įdomiau, reikia surinkti tik tuos akmenis, kurie yra prie sienų. Tai yra tik šito, šito neimti. Taip, čia emti, va čia galim dar įdėti. Kaip tai padaryti? Tai yra, mums reikės ir kitų atvejų, kai prieš sieną irgi patikrint, ar yra akmuo. Ir tik tada jį imti. Jeigu mes imtume akmenį bet kada, kai jo nėra, būtų klaida, pabandom. Pick stone, sako, aš neturiu akmens. Aaaa. Taip, reiškia, čia negerai, o reikia čia dar patikrinti, jeigu esi prieš sieną. Tikšt. Ir ant akmens, čia reiškia prieš sieną tikrina, čia ant akmens ir pabandom. Paima tik tuos, kurie prieš sieną. Pankšt. Puikiai. Kaip tai vyko? Dar pažiūrim lietai. Reiškia, eina. Kai laisvo pirmin, jeigu randa akmenį, skaitliuką padidina. Kai